Taigi, na kągi, skaičiuosiu, su mumis sveikinuosi Relas Mučkutis ir šiandienos epizodą, kai matot, esu Norvegijos jūroj. Taip, ir matot, kas čia pas mane miškirės, tai yra tokia karuselė, tą viską paaiškinsiu, parodysiu taip toliau. Tai va, video dabar biškį yra apmažėjo šiuo metu, nes sirgu, realybė irgi neišeina pažiūrėti, nes irgi sirgu. Tai va, bet jau biškį geriau jaučiuosi ir sloga viskas mažėja, tai va, kosulys ir sloga dabar tik tai liko ir bandysiu vėl sugrįžti. Tai va, normaliai YouTube'o kelt, bet jau nuo rytojaus galvoju vėl daily visiškai pradėt. Vieną dieną, tai va, šiandieną irgi pabandysiu kažką parodyti. Tai gaudau šiandieną mažesnę žuvį, na, aš jums parodysiu kodėl, taip toliau. Tai, man žodžiu, šiandieną esu Norvegijos jūroj, 34 lygio žemėlapyje pačiam paskutiniam. Ir esu, kai matot, netgi su venga niekad čia nebūna, bet šį kartą tai bus. Padėjęs boreliką esu taisyt, nu, jau susitaisius, ten bolt bearings ir grįsas tvarkiau, nes grįsas 40% buvo, kol kas nenaudosiu aš tos rytės, kol kas su vengam gaudysiu, pasakysiu iki kodėl. Tai va, vienu žodžiu, dabar turiu pasiekęs daugiau procentų, paskutinį kartą turėjau 63 ketvirtadienį, dabar turiu 71,7. Tai va, pasikeliu nemažai procentų per tas dienas, kol sirgau, nes ir aš šiam fishingą labai daug žaidžiau. Nulaifinau, tai reikia 75% ir tada prasidės pats įdomumas jūros. Tai va, bet taip, tai va, pagrindinė žuvis yra blue whiting ir sardin, taipogi pasitaiko būna ir skumbrė užkimba, tai yra makarel ir saidos va prašaunu tokias nedidukas, bet su tom nedidukiam ką aš darau, tai būna tiesiog va mėsos gabaliukus padarau ir viskas, nes ampilkio ir labai neblogai dabar kimba su saidom ant šituo gabaliukų saidu, tai va, štai, dar vieną žuvytę. Čia tokią spotą parodysiu, galima skaiti labiau per happy hour'ai, kas norit keltis procentus bandyti, nes tikrai labai efektyviai čia pasigauna tos žuvies, ypač jeigu turi dar tą sistemą nuo 75% jau. Va tada iš viso, žinokit, labai gerai pakelsit. Bet taip, tai dabar naudoju, žinokit, sistemą, kurią atsirakinau pasiekus 65%, tai yra The Marine Paternoster, šitai vadinasi ta sistema. Dėl to turėjau pirkti visiškai kitą meškirę. Tai va, šita meškirė 4500 man kainavo, aš pasirinkau pačią pigiausią. Kodėl taip dariau? Tai dėl to, nes nenorėjau aš ten daug išleisti 9000, nes vis tiek jau toj procentus pasikelsiu ir atsirakinsiu medium bautro atsipo. Tai va, ir tada galėsiu vėl naują pirkti meškirę, tai vėl išlaidos, tai galvau biškį pigesnę nusipirksiu ir su tą ir gaudysiu. Tai va, nes vis tiek čia kaudo mažą žuvį, tikrai nereikia jokios galingos, tai tik dėl to. Ir labai gerai man nesudirba. Tai va, vienu žodžiu, štai kaip atrodo ta Marine Paternoster Rig sistema, štai kiek daug visko gali naudot. Dabar, jeigu dar tik atsirakinot, jie žinokit, va šituvą negalėsit užsidėti, bead vadinami, nes juos atsirakinsit pasiekų 70%, bet galėsit viską naudoti per šituvą beads. Tai va, paskui 7 pasiekę galėsit ir tuos naudoti, čia kaip ir atrakšinui, kibimą pagerinti ir taip toliau. Tai va, gaudžiau Atlantic Sorry, ten ta žuvis, taip toliau, 34 metrų dabėjai kelių procentų, paskui labai ten man greit numerė. Žinau, vieną dieną čia man gerai pabuvo ir paskui viskas. Reikia ten, sakau, tas sistemos galingesnės. Tai va. Taip, tai 45 pavadėlis, čia yra pagrindinis, 150 svarelis. Čia 18, čia 27, čia 22, man žodžiu, mažiausias kokius turėjau susidėjau. Rožiniai 2 bydai, kabliukais 2.0 ant visų 3. Gaudau šiandieną su Real Shrimp. Tai matot va krevetę, tikrą. 6.5, 0.2, tai va čia yra dydis, čia kelinta. Tai 0.2, 2 rožinės susidėjęs ir vieną 0.4, čia raudona tada bydą, nes pati krevetė kaip ir raudona, galima sakyti. Tai va. Čia toksai vasatupas, o taip tai ką darau, čia yra 80 metrų dobė, jinai yra gili, iki pat dugno neleidžiu, žinokit, užsiklipsavęs iki 35 ar 45 metrų, to žinokit, kažką pagausiu ir parodysiu aš jums, tai. Bet taip tai, vien žodžiu, kitokio gilio nuleidžiu ir tada tiesiog va, pirkinu, du pakeliu ir vėl nuleidžiu. Tai va, štai tai va, paprastai, dažnai būna paima to žuvis vien krentantį masalą. Tai irgi būna labai fainai, nes tada iš viso labai aktyviai taip to žuvis traukas, bet va, čia dabar nekreipi dėmesio, bet va. Taip pradėjau, pagalvoju, op, nuėjo aišku,
Gaila. Bet va, blue whitingai ir sardins. Tai va, sardins ir silverio visai neblogai duoda. Galima pasidaryti jo čia. Bet čia labiau toksai spotas, galima skaiti procentam kelt per happy hour. Tai va, tie, kas turi 65, patariu pasibandyti. Tipo, gali 34 metrų dabei bandytis, bet ten kažkaip tai man biški nurime labai yra. Nežinau, kodėl. Bet stuodu palsėt visai duobiai, ateinu į šitą, pagaudu taip toliau. Ir galbūt palsėjus tada vėl ten kaip pradės. Sen irgi man šitų šrimpų gaudom, aš to rožinę pasigavau Atlantic Sorry trofėjų. Va, turim dar vieną žuvį, tai pažiūrėsim, kasgi čia pakybo. Tai va, taip, tai čia kimba keurą parą, apart nakties, naktį nelabai. Va, blue whitingas dar vienas, kafe yra 6 iš viso, tai 2 turiu pagavęs ir pamanysiu pasigau daugiau. Tai va, oi, nepasižiūrėjau, koks klipsas toj, palauk, kad aš parodysiu jums. Ja, 35 metrų yra klipsas, kokį naudoju šitam spote. Tai iki 35 metrų nuleidžiu ir tada pirkeliauju. Tai va, ant kastinginės rytės negalėsit klipsą užsidėti, tai dėl to gaudu mat ir su paprasta meškerą kartu. Ir šiaip nenoriu ten galingos rytės naudodavo tokiam mažom žuvim. Ten kartais saida biškį didesnė prašauna arba polokas, nu bet tikrai neapsimoka, sakyčiau. Tai va, bet taip tai... Man nusileidžia, įsitempia valas ir tada uždarau rytį ir pradedu pirkeriauti. Šitai jau paprastai. Šitoksai dabar pas mane grindas iki 75 procentų. Per happy hour 0.3 tik tai pakėliau. Labai sunkiai procentai kyla labai dabar. Bet ką darysi? Nieko tokio, pasikelsim su laiku vis tiek, manau. Bet svarbiausia, žuvis kiptuva, eitų kažką užstirbnės. Tam 34 metrų dabei gaudu ant to lurkerio, ten su pilkeriu, vienu žodžiu, ir per ten valandą gali 400 pasidaryti, kitas 600 ir taip toliau. Nu, man žodžiu, labai įvairiai, bet ką galiu pasakyti apie ten, tai labai įvairovė žuvų didelė. Ir rykliai būna papuola, pagavau 3 gal, šiandieną rekordą net pasigerinau ryklio, yra 30 kg per beagle ryklys. Jeigu aš įrasiu, galėsiu parodyti, va, 30 kg. Nu, bendrai, žodžiu, daug rūšių, turbo, tai va, visokio, po 10 kg, ne vieną pagavęs. Labai daug žuvies. Na, dar vieną žuvies užkybom, leidžiantis. Irgi super. Čia jau blue whitingas spėjų bus. Gali būti dar tas makaronas, jo. O, 0-1, yes. Va, ką mes bandom pasiekti, yra procentai. Ir jau vartėjom arčiau, aš noriu šiandieną kaip nekaip pasiekti 72 procentus, labai tikiuos, kad pavyks. Nes rytoj tada galbūt 74 kažkas tokio paeitų, nežinau, pažiūrėsim ir... Nes premium turi 3 dienas 14 valandų, tai labai man rūpi. Labai rūpi, kad pasikelčiu iki 75, kol baigsis. Nes labai sunkiai be premium kelias, dėl to nusipirkau šią. Dar vienas žuvis. Mat, kibimas tikrai labai neblogas, pamanysiu rytoj čia per happy hour ateit. O kai naktis būna, tai aš dažnai nuplaukiu 34 metrų duobę, papirkeriauju iki ryto ir tada vėl varau čia. Tai va, 76 gramų sardinka, tai neblogai. Tai va, sardin trofėjus, man rodos, yra 180 gramų, kažkas tokio, kiek atsimenu, o blue whiting 800 gramų. Tai va, blue whitingas yra čia va, ai ne 800, tai bus arba 900 arba kilogramos, dabar net nežinau. Tiksliai nepasakysiu vienu žodžiu, čia jūra. Dar tų dydžių nelabai žinau trofėjų, bet va. Atlantic Sorry pagavau irgi ant šito rožinio šrimpo. Tik tai va gaila, šitam spote jie nekimba. Bet ką padarysi. Tai va, pabandysiu pažvejot, pažiūrėsim, gal paeis kažką ir geresnį kirst. Galbūt ir trofėjų su laiku ateis. Ar dar vienas sardin. Tai va, dažnai išgeriu čia žaidimą alkoholio. Nu, nežinau. Nusipirkau ir 100 moonshine'o. Šiaip ten tai alu kokį gėrį, tai vyną, tai dar kažką aš tikės, kad procentą duosit. Nu, vienu žodžiu. Tai va, pabandysim toliau pažvejot. Taip, tai va, tiesiog 80 metrų duobė. Nelabai ten žiūriu, kur plaukiu, maždaug į viduriuką, kad iš šono neinu, nes dažnai būna išneša mane ta srovė. Tai va, nu bangos. Štai dar vienas žuvis, ir čia mes turim nedėlę sardinką. Jam 6 gramų, gerai. Ja, pažiūrėsim biškelį ir tada susimatysim, kai sutems tikriausiai visada jau klovas dings. Nu ką, atėjo naktis, atėjau ir aš, vienu žodžiu, 23 minutės, štai kiek pagavau, nu, matot, kibimas dingo, nes atėjo naktis, iškart sakau, tai jau, bet būtų 18 minučių, būčiau anksčiau išėjęs, tačiau iš viso pasaka buvus,
Na, trijų sardinkų reikia, vaipingų, kur nepagavau. Na, bet va, per 23 minutės, sakyčiau, čia labai neblogai. Nebūtent silvių atžvilgiu, bet turiu omenyje, pačia žuvim, kibimas labai geras. Tai va, galima ir procentų paskelbti, galima paskelbti kartu ir silver. Tai va, bet taip, tai šitam video bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštamas spausti like, subscribe mygtuką ir susimatysim kitam epizode. Žvyną ir iki.